Mano klientai, žmonės, su kuriais aš dirbu, tai yra jaunimas. Tai yra pagrindę paaugliai nuo 14 metų ir jaunimas iki 25 arba tiek, kiek žmogus save laiko jaunu, kiek širdys jaučiasi jaunu. Dažniausiai mane kreipiasi tie, kurie ieško savo gyvenimo kelio. Ypač pagrindinėse klasėse, abiturientai, kurie turi nuspręst, ką toliau gyvenime darys, ko sieks, ką norės veikti, jie kelia savo tikslus ir aš jiems padedu tiesiog surasti kelius, kaip šitos tikslus pasiekti. Taip yra, kad pasaulinė ugdymo sistema nesirūpina asmenybę, o siekia išugdyti lojalius sistemais reiktelius, kurie sukasi ir uždirba pinigus. Aš savo darbu siekiu išlaisvinti jauną žmogų, jo asmenybę nuo šitos sistemos pančių. Tai, kad jisai atrastų save, pažintų save, sužinotų savo galimybės, ugdytų savo asmenybę, keltų savo ambicingus tikslus ir juos įgyvendintų. Dabar gal papasakosiu apie mūsų socialinį projektą. Šitame projekte aš dirbu kaip asmenybės ugdymo treneris, koučeris. Tai yra socialinis edukacinis projektas, asmenybės tobulėjimo centras, skirtas paauglėms, jaunoms merginoms. Tikslas jo būtų suteikti merginoms teorinių žinių ir praktinių įgūdžių, kurių pagalba jos galėtų pažinti save, atskleisti savo vidinį potencialą, ugdyti savo lyderystės savybes, įgyti moteriškumo paslapčių, sužinoti jas ir pasiruošti pilnai suaugusių gyvenimui. Tai yra, šitas centras suteiks joms tokių žinių, kurių nesuteikia mokykla ir kurių galbūt nesuteikia ir mama. Ir merginos gaus atsakymus į tuos klausimus, kurių jos nedrįsta užduoti savo mamai. Arba kurių nedrįsta užduoti specialistui, ginekologui ar psichologui, nes iki jo net nenueina. Tai mūsų šitam centre programa bus išdėstyta koučingo, remiantis koučingo pagrindais pagal pasaulinio garso metafizikės lektorės sistemą Luizos Hei. Ten taip pat bus įtraukta ir psichologo, ginekologo, grožio specialistų praktiniai užsiėmimai, kas merginams suteiks įvairią pusę išsilavinimą, įvairią pusę žinias ir padės iš tikrųjų įgyti tą pagrindą po kojam, kuris jom padės eiti per gyvenimą pakeltą galvą ir pasiekti visko, ko jūs trokšti. Merginams, kurios ateis pas mus į mūsų centrą ir taip pat visom kitom paauglėm, aš norėčiau palinkėti visų pirma pažinti save, pažinti savo vidinės galimybės, atskleisti tą moterišką galią, kurią turi kiekviena, ir panaudoti ją, kuriant savo gyvenimą.